Ką, labas rytas, labas rytas, ką Inga vėl. Visi su ant kelmelio ir vėl pašnekėsiu. Dabar taip, merginos, šiek tiek va, tokios technikos, ar ne? Vat technikas, šiek tiek apie techniką, hipnozinę techniką, ok? Pirmas dalykas, reikia suprasti, jog tai yra tikrai nepaprastas reikalas, ar ne? Ir... Aišku, reikalinga praktika, čia jau faktas, čia jau supranta, čia ypatingai, dabar aš nenoriu jūsų čia gazinti ir sakyti, kad sudėtingas reikalas, nieko čia sudėtingo nėra, gavom ir mes į kuprą visi gavom, dar ne tiek gavom, be hipnozių gavom. Jūs dabar pradedat galvoti taip, žiūrėkit, kiek reinkarnacijų mes atlikom, tai iš mūsų maitojo, darė, įsidirbinėjo, prievartavo visokie demonai, senomorfai, į laboratorkės kišo, ten apgaudinėdavo, ten nuvesdavo visai į kitus, ten atsiti portalą, palydėsim angeliukai ir taip toliau, o iš tikrųjų atsidurėm laboratoriją, pasviesom, nu tai žiūrėkit, mergaitės, ar su hipnoze, ar be hipnozės, kiek mūsų jau maitojo, atlaikėm, tiek jau reinkarnacijų pragyvenom, tai dabar susitaikom su tuo ir pasiraitom rankovės ir pradedam analizuoti hipnotinį, terapeutinį metodą, ar ne? Tą visą eterinę ertmę, kur toj visoj eterinėje ertmėje ir vyksta va šitie visi šposai. Va šitie šposai jis divonai iš mūsų. Apie šitą eterinį tą planą ir vienu žodžiu, dar apie astralą kažkas ten užsimena, astralas atsit, kaip mes nueinam, pasapnuojam astralę, pabūnam, palakstam, nu tai ten irgi, žinai, visokie filmukai darosi, kino filmai, ten irgi primėtyti jų pilkių ir taip toliau įsivaizduojamų istorijų, kas būna šiek tiek tikro, kas netikro, kur mes ten lakstom ir kas mums ten išsidirbinė, ne? Bet apie eterinį erdvę, kur mes nueinam šitam hipnotiniam transi, iš viso apie ją niekas nekalba. Tylu. Tyli keulė, gylė, šaknį, knysą. O va čia visas cirkas ir dedasi su mūsų eteriniais kūnais. Nes eterinis kūnas yra pats arčiausias kūnas prie fizinio kūno. Ok? Tai dabar ir pradedu jums pasakoti. Čia šitą visą, jūs viską puikiausiai žinot, bet aš vėl susumuoju ir vėl pasakau, kad būtų, supranta, tokia sugedusi plokštelė, nes kad įsisavintų sąmonės mūsų visų ir kad tikrai suprastumėm kaip tikrovė, kad tik iš tikrųjų, va čia ta tikrovė ir yra, suprantat? Tik apie ją niekas nieko nekalbėjo, niekas nieko neminėjo ir niekas nieko nepasakojo. Tai dabar žiūrėkit, aš pasakysiu, lygos neegzistuoja. Mūsų kūnai, fiziniai kūnai, eteriniai kūnai, jie neturi sirgti. Ok? Ligų nėra. Ligas mums padaro. O dabar jau va, mergaitės, jūs jau pradedat suprasti, iš kur atsiranda lygos. O va taip. Jeigu kažkoks yra žmogus, kuris kreipiasi jūs, pavyzdžiui, pagalbos ir taip toliau, ar ten kažkoks, ar koks ten vėžys, ar ten dar kažkokios labai sunkios lygos, pavyzdžiui, diabetas, ar dar kažkokios nepagydomas atseit lygos, genetinės lygos, nu tai čia iš karto yra atsakymas, kad tas žmogus guli laboratorijoje. Ir ne viena reinkarnacija guli, bet gal 300, gal 500 reinkarnacijų. Nu ir ten iš jo įsidirbinėja. Tiek įsidirbinėja, kad iš eterinio kūno, iš eterinio lauko pereina vieną reinkarnaciją po kito reinkarnaciją, vieną reinkarnaciją po kito reinkarnaciją, pereina grinai į fizinį mūsų kūną. Mes tą fizinį kūną per reinkarnaciją keičiam, kaip mašina kokia, padėvėta, paskui kaip numirštam, išeinam, persikraunam į kitą kūną, bet vis tiek, jisai tas fizinis kūnas kaip susiformuoja, eterinis kūnas yra pagrindas. Fizinis kūnas formuojasi pagal eterinio kūno sudarimą. Nu tai jeigu jūs išpjaustytas, išmėsinėtas, nupjauta tas, atimta hormonai, padaryta ta, apvaisinta, mantidai daro, tai tada jau yra nevaisingumas, tai tada yra kažkokios tai striumų lygos, ten visos tos tiroidų lygos, tada jau yra, kad hipofizės visokios lygos ir taip toliau. Anomalijos visos pasireiškia ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat, mergaitės dabar ir berniukai, pagaliau jūs gavot teisingą informaciją, kas yra lygos ir iš kur jos atsiranda. O kai jūs sutvarkysite eterinį kūną,
ar ne, kai sutvarkysit visą tą eterinį kūną, visus reikaliukus tuos, lygos pačios dings po truputį. Faktas, stop, priklauso kokios lygos. Dabar paimsim vieną invalidą žmogų, kuris yra invalidas ir negali tenai visą suparalizuotas ir taip toliau. Tai mes galime išlaisvinti jo eterinį kūną šiame gyvenime, susitvarkyti su tuo eteriniu kūnu. Kitam gyvenime jis tikrai nebus, negims invalido kūne. Ir dažniausiai, kurie yra invalidai, pas juos yra faktas, yra klonų daug pajungta ir jų pasąmonės beveik nieko nelikė. 1% arba 3%. Ok? Nes viskas, jų tenai pasąmonė nebėra, tada jų pasąmonė įlenda į tokį kūną, susiformuoja tas vat, invalidumas ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, čia labai platus reikalas, aš dabar visko neišdėstysiu. Tai va, merginos. Tai kai sutinkat žmogų, ar kai pas jūsų vaikus kažkokią diagnozę atranda, ar dar kažką, tai iš karto signalas. Plimpt! Kodėl šita liga vystosi? Alergijos visokios. Egzemas visokios. Tai kas, nu? Tai kas atsakinga? Nu, tai mergaitės dabar sakykit pačios mano klausimą. Kas atsakinga, jeigu yra alergija? Nu, ir dabar prieisim prie šito punkto, kaip Aušra su Jovita. Nu, du terminatoriai. Taip, ėjo gelbėti draugės. Draugė ten, nežinau, kiek ten metų, 45 ar kiek ten tų metų, ar ne. Draugė prieš 3 metus pripažino didelę alergiją. Klausykitės, mergaitės. Aplink akis ir aplink lūpą. Lūpas, ane? Ten nusausėja ypatingai odą. Daktarai padaryti nieko negali. Daktarų pasakymas buvo, kad jinai yra alergiška kiaušiniam ir pienui. Tai dabar sakykit, iki 43 metų ta moteris valgė ir kiaušinį ir pieną, viskas buvo gerai. Sakt! Ar ne? Prieš 3 metus jai visas pradėjo veidas lūptis, egzema didžiausia, baisiausi išberimai, taip ir taip, dėl to, kad jinai dabar sukt pasidarė alergišką kažką. Nu tai įjunkim logiką. Ką tie ropliai nusišneka? Tai gydytojai, ne? Ten reptilodai dažniausiai būna įsikūnę į tos gydytojus. Tai aš Aušos ir klausiu, kas įvyko tai draugiai prieš 3 metus, koks didelis smūgis. Tai va, mėlėjai, kai pradeda tyrinėti hipnozę, supraskite, kai išsivysto kažkokia sunki liga, nepaaiškinama dar tų mūsų šitų daktarų, ar ne, neišsprendžiama diagnozė, iš karto susiprotėkit, nuo kada ta liga pasireiškia. Jeigu nepasireiškia nuo pat gimimo, čia vėl yra kitas dalykas, tada bet vis tiek su eteriniu kūnu yra susiję. Bet jeigu šitam gyvenime pasireiškia netikėtai, pavyzdžiui, dabar 43 metų moteriai pasireiškia šitą egzemą, kur niekad nebuvo, kokiam įvykį jį buvo? Kur buvo didelis išgastis, emocijų didelis smūgis, emocinis smūgis koks buvo, šokas kažkoks buvo, arba kažkas panašaus? Kai va šitą atsakatą, ne, tada suprantot sistemą. Aha, tai čia aš jau iš karto matau laboratoriją. Nes per tą emocinį smūgį, nužeminimą energijų, vat ir aš sakau, dėl ko reikia emocijas valdyti. Nužeminimas energijų gavosi taip, pukšt, ir pagavo jos eterinį kūną per tą laiką ir nunešė į lėkštę į laboratoriją ir pradėjo daryti kažkokius tai tam tikrus su oda reikalus. Tai va, reikia eiti hipnozę, reikia atrasti tą laboratoriją ir reikia pažiūrėti, šimtų įnuimti ir taip toliau sutvarkyti. Viskas, ta moteris pasveiks. Nu, gal reikės kokių 3 mėnesių, gal ir 5. Bet jinai susitvarkys, nes eterinis kūnas išlaisvintas iš tos laboratorijos, viskas sutvarko, atstatant informaciją, ta, jau žino, kaip viskas vyksta, ne? Va tada mislė. Tai kaip dabar šita alergija dabar dingo? O suprantat, kad ne per fizinį kūną turi dingti? Tai va. Aš kaip jau visą laiką ir sakau, mergaitės ir vaikinai, nėra lygų. Lygos yra mums sukeltos šitų interferentų. Tai mūsų darbas yra pakeisti prizmę matymo, ok, ir suprasti, kur yra giluminė šaknis. O giluminė šaknis eteriniam kūne. Ir tada tvarkom tą eterinį kūną, laisvinam iš visų brūdų, sugražinam visą energiją ir atstatom į pradinę padėtį. Tai ir čia ir yra mūsų terapija. Mes valydamos, nuimdamos visus brūdus nuo eterinio ir visų subtiliųjų kūnų, ir ten dar visokių daug dalykėlių yra, daug performansų turim padaryti ir taip toliau, ar ne? Grįžtam į tai, kad fizinis kūnas atsistatys į pradinę padėtį. Ir liga išnyks.
Vat ir sakys, abrakadabra, tu turbūt buvai nuėjęs, kreipys pas raganas. Arba įsiektą kažkokią. Vat kokie reikalai, mėlėjai. O čia yra grina teisybė, čia yra logiškas mąstymas, logiškas protas ir čia yra supratimas, kai mes žinom ir pripažįstam, jog mūsų kūnai yra daugiamačiai. Jog mes turim daug sluoksnių, subtiliųjų kūnų, daug čakrų turim ir mes iš viso esam tokios būtybės, kurios galime įsiskaidyti. Kuo pasąmonė labiau išsiplėtus, mes tuo daugiau galim būti per taimingo juostas, egzistencijas ir būtybės, mes galim būti ir ateity, ir praeity, ir dabar, ir čia, ir ten, ir ten. Dar ir kosmosą galim lakstyti, kitas mūsų kūnas. Suprantat? Va čia ir pats įdomumas. Man asmeniškai labai patinka hipnozės. Man tiesiog, sakau, aš mėgstu jas ir man, kaip pasakyti, man labai patinka, kaip pagaliau sužinojam visą teisybę. Ir kaip galim dabar nusikrapštyti reikalus, ką mum uždėjo visą laiką hologramas ir amnezijas. Ir kiek mum yra primaliavę, ar ne, kad neatkastumėm šitos, būtent šitos vat, visos teisybės, ar ne. O kas svarbiausias dalykas, mergaitės ir visi berniukai, atsiminkit, mūsų tikslas per hipnozę susigražinti kiek įmanoma mūsų gyvybingos energijos atgal pas mus. Okay? Čia yra pats pirminis mūsų tikslas. O ką reiškia, kai susigražinam energiją? Reiškia, kad nukerpam visas siurbelės. Viskas. Jeigu kas nori paaiškinimo, ką reiškia hipnozės, va šitą ir paaiškinsit. Taip ir taip vyksta, taip ir taip. Nesigilinkit ten labai smargiai, nepradėkit sakyti, oi, ten pilkite, repdite, ten, o aukštunkoj, nu, tai sakys, tau tai iš viso dar, psichuškė reikia dar kreipti, suprantat? Bet išaiškina žmogui, kad lygos atsiranda dėl tos priežasties, nes tu netenki ir tavo organai netenka energijos. O energija reikalinga regeneruotis visiems organams, ląstelėms, okei? Okay? Visiems skyščiams ir taip toliau, ir taip toliau. Regeneracija. Kai nėra užtektinai energijos ir nevyksta regeneracija. Ir prasideda visos patologijos. Tai va. Vat prašom, vat šitą informaciją, nei aš daktarė, nei aš ką, bet mes susigaudėm ir atkasėm iš viso giluminės priežastys, nuo ko, kas ir kaip ir kur. Tai va. Dabar. O tiek norėjau dar šiandien pasakyti. Paskui dar susuksiu dar vieną video apie demoniukus.